Labas vakaras, eteryje jums įprastų laikų darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Netrukus žiniose. Į prokuratūros akiratį papuolė Alytaus tarybos nariai. Tik nuo pačio tarybos nario priklauso, kiek jisai yra aktyvus, ką jisai veikia kaip tarybos narys. Man tai čia audra sukelta stiklinėje vandens, kaip sakoma, ir dirbtinai sukurta problema. Palermo savininkas nenusimena dėl nepalankaus teismo sprendimo. Lopšelio darželio girinukas auklėtiniai gamino tautinės juostas. Alytaus SRC Dzūkija pateko į RKL ketvirtfinalį. Alytaus tarybos nariai deklaruodami savo darbo valandų surinkėjais laiką papuolė į prokuratūros akiratį. Kai kurie iš Alytaus politikų tikina, kad šiam darbui skiria po 60 valandų per mėnesį. Plačiau apie tai netrukus. Kauno apygardos prokuratūros prokuroru sudomino Alytaus miesto tarybos nariams mokamos išmokos už laiką, skirtą susitikti su rinkėjais. Už praėjusį mėnesį kai kurie Alytaus politikai deklaravo, jog darbus su rinkėjais sugaišo apie 60 valandų. Tik nuo pačio tarybos nario priklauso, kiek jisai yra aktyvus, ką jisai veikia kaip tarybos narys. Aš manau, kad esu vienas tų, kuris yra labiausiai matomas, stengiuosi tikrai dirbti. Mes atstovavom tarybos nariai savo rinkėjus ir kad priimti gerus sprendimus, tai reikia žinoti jų nuomonę, ko miestelėnam reikia iš tikrųjų. Ir žmonės ir skambina, ir bendrauja telefonu, ir važiuoja į susitikimus, ir susitinki, ir bendrauja, būna su keliais žmonėm, kad ir su vienu žmogum, bet reikia skirt laiko visam šitam darbui. Šitas reglamente pas mus yra numatyta, kad kiekvienas tarybos narys gali savarankiškai deklaruoti savo darbo laiką, kuri praleidžia dirbdamas su dokumentais, kuri praleidžia bendraudamas, dirbdamas su rinkėjais, tą aš ir darau. Prokurorai mėgins išsiaiškinti, ar Alytaus tarybos nariai savivaldybės biudžeto lėšas naudoja nepažįsdami viešo intereso. Miesto meras Vytautas Grigaravičius problemos tame nemato, tačiau neslėpė, jog tvarką reikėtų peržiūrėti. Mums jau kuris laikas kliuvo darbo laiko žymėjimas ir žodžiu, išmokos už tas darbo valandas ir siūlėme taryboje keisti reglamentą, kad įnešti galbūt daugiau aiškumo ir galbūt mažiau laisvės interpretacijoms įvairioms, bet taryboje nebuvo pritarta ir situacija yra dabar tokia, kokia yra šiai dienai. Nors kaip matome, kad pradėjom gilintis į kitų savivaldybių praktika, tai praktika aišku yra labai skirtinga, bet Alytus ko gero pasižymi tuo, kad iš tiesų kai kurie tarybos nariai kiekvieną savo darbo valandą skirtą darbui su rinkėjais tiesiog kalkuliuoja ir už tai gauna atlygį. Tai vėlgi, ar tai moralu, ar tai gerai, tai vėlgi spręsti tiek tarybos nariams, jie tokią teisę turi, reglamentas leidžia, tiek ir patiems gyventojams, rinkėjams, ar jie pritarė tokiam tarybos narių elgesiui. Pagal tarybos veiklos reglamentą darbo laiką, eidami tarybos nario pareigas, vietos politikai deklaruoja savarankiškai ir tai jų pačių sąžinės reikalas. Aš iš tiesų galėčiau deklaruoti ir kur kas daugiau kai kuriais momentais, nes ne visą laiką apima, ne visą laiką gali įvertinti, kiek kai kurios dalykus užtrunki. Tarybos nario reglamentas yra aiškus, aš manau, kad jis yra pakankamai subalansuotas. Čia kiekvieno darbo reikalas, gal kitas nedirba šito darbo. Be abejo, yra žmonių, kurie dėl savo kažkokio tais politinių dividendų jie to specialiai nedaro. Ale, aš būsiu gražesnis. Tai tikriausiai tiem ir užankštė šitas dalykas. O aš manau, kad pas mus Lietuva iš tikrųjų yra tas požiūris labai neteisingas, kai bandoma, norima, kad žmonės dirbtų ir už darbą būtų neatlyginama. Ir paskui stebiamasi, kodėl bėgama į kitas šalis. Alytaus savivaldybės tarybos kontrolės komiteto pirmininkas Jurgis Krasnickas problemos neišvelgia. Man tai čia audra sukelta stiklinėje vandens, kaip sakom, ir dirbtinai sukurta problema, nes 60 valandų, sakykim, tarybos, kur pas mus reglamente numatyta, kad
60 valandų, tai aš manau, kad tai yra netiesa ir, ir taip negalima elgtis, nes negalima, aš pats mačiau savo akim kažkada išaiškinimą, kai mūsų Skaistenis Juozas, buvęs savivaldybės administracijos direktorius, kreipėsi, norėjo padaryti 50 valandų, tada Dobilas Kurtinaitis, net pavardėm galiu įvardinti, kreipėsi į vyriausybės atstovą, iš ten buvo išaiškinęs, kad to daryti negalima, todėl, kad negalima riboti, kaip pasakyti, tarybos nario kontaktų, darbo su rinkėjais ir taip toliau. Tai dabar yra kitaip, dabar yra pribuota. Kai kurie, kurie žmonės užimti, tai ir turi, sakykime, pakankamai aukštas pareigas ir taip toliau, galbūt jiems sudėtinga išdirbti 60 valandų, bet, sakykime, yra tikrai tarybos, 27 tarybos narių tarpe, kur tikrai galėtų sąžiningai deklaruoti ir 100 valandų. Čia jokių problemų nėra. Numatyta, kad tarybos nariams gali būti mokama už nedaugiau kaip 60 valandų per mėnesį. Viktorija Ražukaitė, Marius Šagunevičius, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Teismas paliko galioti Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus sprendimą dėl picerijos Palermo alkoholio licencijos panaikinimo, atmetė uždarosios akcinės bendrovės Šaltmėtės skundą kaip nepagrįsta. Kauno apygardos administracinis teismas nusprendė, kad Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus 2015 rugsėjo 30 dienos įsakymas, naikinantis bendrovės Šaltmėtė licenciją prekiauti alkoholiniais gėrimais, yra teisėtas, bei Palermo skundą atmetė kaip nepagrįsta. Palermo savininkas Valius Maidžiūnas teigia, raminantis savo darbuotojus, matai negalutinis verdiktas. Nu ką, raminu, kadangi taip ir sakau, pirmos instancijos, mes nieko nežinom, kaip čia bus. Tai va, tik vienu, tik kitu atveju, aš nei džiugoju, nei liūdžiu. Teatro direktorė atleido, reiškia, aukščiausias teismas patvirtino, kad nelegaliai atleista viskas, nu tai aukščiausias, tai galima komentuoti tą atvejį. Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Palermo licenciją panaikino, nes bendrovė Šaltmėtė nepateikė pastato registracijos dokumentų. Tam pačiam savininkui Valius Maidžiūnui dalinai priklauso ir nebaigtos statybos pastatas šalia savivaldybės, kurio adresu ir išduotas maisto tvarkymo pažymėjimas picerijai. Šio pastato įregistruotas baigtumas 53%. Tuo metu realiai kavinė veikla vykdo laikinajame statinyje, esančiame tarp Rotušės aikštė 4 ir Dariaus ir Girėno gatvė 6 namo. Verslininkas su šiais teiginiais nesutinka ir kreipėsi į teismą. Vis tik teismas priėmė jam nepalankų sprendimą. Verslininkas jį ketina skųsti. Savivaldybė reiškiasi elementariai žlugdo verslą. Pirmiausia, bandė mane uždaryti per Alytaus veterinariją. Pasirodo, viskas teisėta, tai įstiklinimai buvo. Tada skundus pradėjo rašyti į Respublikinę veterinariją. Ir vėl teisėta. Tada pradėjo versti visus dokumentus. Tai va, tai kieno ranka tai vadovauja, nežinau. Mes tik ginamės, mus tik skundžia. Skundžia ir prieš mus puola labai. Ir mes matom tą, reiškiasi, nematom, bet jaučiam tą ranką. Kol vyksta teisminiai procesai, prekiauti alkoholiu kavinėje bare Palermas verslininkas teisę turi. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. metus paskelbus tautinio kostiumo metais, alitiškiai darželinukai surengė tautinių juostų parodą, kurioje eksponuojami mažųjų alitiškių darbai. Siekiant populiarinti tautinį kostiumą ir įprasminti jį valstybinėse šventėse Lietuvoje, šie metai paskelbti tautinio kostiumo metais. Alytaus lapšelio darželio Girinukas auklėtiniai kartu su auklėtojomis nusprendė prisijungti prie šios gražios iniciatyvos ir kūrinė tautinės juostas. Mes nutarėme su vaikučiais paimti kaip vieną iš tautinio kostiumo atributų, tai tautinė juosta. Ir vaikai piešė, aplikavo, margino tautinės juostas. Mes turėjom tautiškumo savaitę, kurios metu vaikai buvo supažindinami ir primenama vaikams tautinio kostiumo, kokie yra tautiniai kostiumai pagal regionus. Mes stengiamės dzūkišką kostiumą juostose truputį atspindėti, kad dzūkiški elementai. Ir jie tikrai labai nori, nes kadangi čia yra kolektyviniai darbai. Tai tikrai visi vaikai prisideda prie jų ir jie labai nori, jie mėgsta kolektyvinius darbus. Parodoje eksponuojamos visų grupių vaikų juostos. Čia yra visų 10 grupių tautinės juostos, nuo didžiausių iki mažiausių. Ir jie techniką ėmė pagal savo amžių.
kuo didesni vaikai, tuo jų juostos yra margesnės ir įspūdingesnės. Pasak Alytaus lopšelio darželio Girinukas direktorius pavaduotojos ugdymui Daivos Markovienės, labai svarbu pilietiškumą ugdyti nuo mažens, o tokie renginiai prie to labai prisideda. Tai yra labai svarbu. Tai yra neatsiejamas vienas iš mūsų uždavinių ir mes tikrai visą laiką tautinės šventės, rytmečius organizuojame, stengiamės į parodas ir įtraukdami ir ne tik vaikučius, bet ir visą bendruomenę. Parodą galite aplankyti lopšelį darželį Girinukas. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Tadas Ivaška, Dzūkijos televizija. Žiniuose atėjo metas kriminaliniams įvykiams, juos apžvelgs mano kolega Marius Šagunevičius. Kovo 22 dieną apie 11 valandą Alytaus rajone Parėčėnų kaime gyvenamosiose patalpose iš girtuvių metu vyras smurtavo prieš kitą pažįstamą vyrą. Nukentėjusiajam nustatytas nosies lūžis. Apie 20 valandą 50 minučių Varėnoje Basanavičiaus gatvėje namuose neblaivus vyras smurtavo prieš savo neblaivę motiną. Įtariamasis sulaikytas. Konflikto metu kitame kambaryje buvusi nepilnametė nukentėjusiosios dukra perduota blaiviam tėvui. Informuota Varėnos rajono savivaldybės vaiko teisių apsaugos tarnyba. Per praėjusią parą užfiksuotas 21 kelių eismo pažeidimas. Daugiausiai iš jų 6 greičio viršinimo pažeidimai, 4 kelio ženklų ženklinimo pažeidimai ir 4 neapdraustų transporto priemonių pažeidimai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Mindaugo Jaruševičiaus treniruojama Alytaus SRC Dzūkija sėkmingai žengė į regioninės krepšinio lygos ketvirtfinalį. Alytiškiai laimėjo seriją 2-1 prieš Ignalinos komandą ir pateko į tolimesnes kovas. Plačiau apie visas dvikovas sužinosite kolegos parengtame reportaže. Alytaus SRC Dzūkijos krepšininkai trečiose 8-finalio viską nulemenčiose regioninės krepšinio lygos rungtynėse namuose priėmė gerai pažįstamus Ignalinos Žuvėdros krepšininkus. Alytiškiai nesulaukė didesnio varžovų pasipriešinimo, jos nugalėjo rezultatu 91-69. Susitikimą iškart užtikrintai pradėjo SRC Dzūkijos ekipa. Po poros taiklių metimų ir geros gynybos šeimininkai pabėgo į priekį. Sužaidus pirmąjį kėlinį Alytaus komanda pirmavo 27-13. Antrajame ketvirtyje varžovai nepasidavė ir toliau bandė kipti į kovą. Ignalino Žuvėdros ekipa iš dubės bandė traukti įspūdingai žaidės Darius Tonkus. Po dviejų kelinių komanda skyrė 8 taškai. 41-33. Po lūgosios petrogos aikštelė sugrįžę Mindaugo Jaruševičiaus auklytiniai nieko nelaukdami toliau skriaudė varžovus. Martino Pocevičiaus ir Elvino Bartusevičiaus vedami litiškai po trijų kelinių pirmavo įtikinamą 21 taško persvarą 74-53. Per ketvirtąjį kelinį niekas per daug nesikeitė ir nuėjus finaliniai rungtynių sirenai Alytaus SRC Dzūkija šventė pergalę rezultatu 91-69 ir serija laimėjo 2-1. Rezultatyviausiai SRC Dzūkijos gretose žaidė. Martynas Pocevičius surinkė 22 taškus, po 16 pridėjo Rytis Asnauskas ir Elvinas Bartusevičius, bei Mindaugas Sušinskas pelnė 13 taškų. Varžovų ekipoje nesustabdomai žaidė Darius Tonkus pelnės 36 taškus ir Arnas Anulis pridėjęs 13. Aštuntfinalio serija su Ignalino Žuvėdra, SRC Dzūkija buvo pradėjusi pralaimėjimu namuose. Jaunieji Dzūkai aukštaičiams buvo nusileidę rezultatu 60-73. Atsakomose išvykos varžybose Ignalina Alytiškiai nugalėjo 89-60 ir išlygino serijos rezultatą. RKL B diviziono ketvirtfinalyje Alytiškių laukia Kėdainių Nevėžio žuvendimas. Aštuntfinalio serijoje nepalikęs vilčių Vilniaus Lietuvos ryto dubleriams. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Ačiū, kad žiūrėjote. Netrukus išgirsite, kokius orus žada jums sinoptikai. O iškart po žinių nepraleiskite laidos svečiuose pas Marceliutę. Artėjančios tarptautinės teatro dienos proga svečiuose Alytaus teatro direktorė, aktorė Inesa Pilvelytė. Atviras pokalbis. Jau netrukus. Rubriką remia su mane TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Penktadienio naktį Lietuvoje bus ne vienodi orai. Šiaurinėje šalies pusėje bus debesuota su pragiedruliais, be kritulių ir vėsiau, o pietinėje šalies pusėje bus debesuota. Palis kiek gausiau pietinėme šalies pakraštyje. Kai kur su bolos rūka susiformuos plikledis. Penktadienio dieną debesuotumas mažės, o keli lietaus lašai gali iškristi tik kai kur. Pūs šiaurės vakarų vėjas 6-11 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje bus 3, Kaune 2, Vilniuje 4 laipsniai šalčio, Klaipėdoje 1 laipsnis šilumos. Penktadienio dieną Alytuje termometro stulpelis pakils iki 9, Kaune ir Vilniuje iki 8, Klaipėdoje iki 6 laipsnių aukščiau 0.